Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Tai prieš pradedant šitą video labai norėčiau trumpai jums padėkoti. Žinau, kad tokie dalykai galbūt daug ką užknisa, bet aš tiesiog noriu, kad žinotumėt, kiek daug man tai reiškia. Tai aš nesenai pasiekiau 1000 prenumeratorių ir esu dėl to labai laiminga. Man skaičiai nėra pats svarbiausias dalykas, bet aišku suvokti, kad mane prenumeruoja 1000 žmonių yra nežmoniškai malonu. Tai noriu tiesiog padėkoti kiekvienai, kuri mane prenumeruojate. Mane žiūrite, laukiate mano filmukų, pakomentuojate, palaikinate. Tiesiog ačiū jums už jūsų palaikymą. Man tai tikrai labai daug reiškia ir man yra be galo malonu, kad kažkam yra įdomus mano filmukai, kad kažkas pasitiki mano nuomonę, kad kažkas atsižvelgia į mano kažkokius patarimus ar rekomendacijas. Ir net ačiū tiems, kas neprenumeruojat mano kanalą, bet galbūt kartais įsijungiat mano filmukus. Tiesiog noriu padėkoti kiekvienam žmogui, kuris didesnė ar mažesnė esate su manimi. Aš iš tikrųjų, kai pradėjau filmuoti YouTube video, aš nesitikėjau nieko ir neturėjau kažkokių užsibrėžtų tikslų, kas sieja prenumeratorių skaičių ar peržiūrų skaičių. Mano vienintelis tikslas tiesiog buvo daryti tai, kas man patinka ir galbūt sudominti kažką. Ir aš labai džiaugiuosi, kad man pavyko sudominti kažką ir aš labai džiaugiuosi, kad kažką mano filmukai atneša kažkokios naudos. Tai aš labai tikiuosi ir labai stengsiuosi jūsų nenuvilti ateity, toliau kelti ir toliau galbūt kažką įkvėpti, galbūt kažkam padėti arba tiesiog leisti prastumti laiką su savo filmukais. Tai va, gerai. Tai dabar galime pereiti prie šios savaitės video, kuris bus turbūt pats paprasčiausias ir pats lengviausias mano kada nors darytas makiažas. Tai yra makiažas per 5 minutes. Aš asmeniškai, kai dažausi, man 5 minučių niekada neužtenka, nes aš mėgstu pasėdėti prie makiažo, aš mėgstu užtrukti, aš mėgstu į kruopščiai pasidažyti. Tai čia bus toks video kaip iššūkis, bet tuo pačiu ir kaip reali situacija, ką aš daryčiau, jeigu aš turėčiau grinai 5 minutes pasidažyti, kokius produktus aš imčiau, ką dažyčiau, ko nedažyčiau. Ir vienu žodžiu, tiesiog kaip atrodytų mano makiažas ir mano produktai ir visas šitas procesas, jeigu aš turėčiau makiažai tik 5 minutes. Tai vat man įdomu pasižiūrėti, ar įmanoma per tas 5 minutes pasidažyti, ar man išeitų, ar aš čia gerai susiplanavau visus produktus ir savo laiką, kaip ką ir kur daryčiau. Tai pirmas dalykas, ką aš darau, tai užsikišiu plaukus. Šiaip paprastą dieną aš turbūt būčiau arba susirišusi plaukus, arba būčiau ką tik išsiplovus dar su rankšluosčiu, bet šiandieną aš va nesenai išsiploviau galvą, tai aš tiesiog paliksiu juos taip. Tai turiu čia 9 produktus, bet iš jų kažkur 3 yra ant klaustuko, priklauso kiek laiko turėsiu. Tai aš nusistatysiu laikmatį grinai 5 minutes, kad makiažas būtų atliktas vos ne sekundę į sekundę. Bandysiu tuo pačiu ir jums paaiškinti, ką aš darau ir kaip darau, tai įdomu, kaip man čia gausis. Pasirašiau visus šepetėlius, kad nereikėtų ilgai kuistis, nes man labai daug laiko prireikia iš tikrųjų, kol aš savo šepetėlių podelį surandu, kokio šepetėlio man reikia, tai aš jau viską pasirašiau. Iš tikrųjų, tai labai jaudinu. Man atrodo, kad per 5 minutes aš vien tik vieną antakį pasidažau realiai, kai dažausi. Tai pasidažyti visą veidą su viskuo per 5 minutes turbūt bus labai, labai didelis man iššūkis. Tai manau, kad pradedam. Tai turiu jau laikmatį, nusistačiusi 5 minutes, tai reikia įjungti. Tai manau, kad jungiu. Tai naudoju iš Physicians Formula Healthy Foundation ir su ja padažau brūkšniais. Labai greitai per visą veidą, bet man jos čia žiauriai daug iš tikrųjų ir nereikia. Ir su kempinėlio viską prasklaidau. Aš nenaudosiu jokio maskuoklio, todėl sklaidau ir ant vokų, ir visur. O šitą pudrą naudoju todėl, kad jinai man labai lengvai pasisklaido ir gražiai. Ir man jinai šiaip patinka kaip dieninė pudra. Dabar jau numau greitai Laura Mercier pudra ir su ja tiesiog užfiksuoju savo akis. Dabar imu NYX paletę, imu štai šitą, jeigu turit kažkokių palečių, kurios atlieka daugiafunkcinę funkciją, tai imkit, imu šitą spalvą labai greitai ir su ja bronzinsiu. Bet pereinu žiauriai greitai. Tiesiog suteikiu vos spalvos, šiek tiek per akis, ant kaktos. Gerai, ir dabar imu didelį šepetėlį ir imu štai šitą spalvą. Paskui greitai praeinu praktiškai per visą veidą.
akį įsidūriau. Na va, pridėjau iluminatoriaus. Dabar greitai dažau antakius. Imu pirmą Essence tušą. Sušukuoju antakius. Juos visus pakeliu į viršų. Tik eina savo, kodėl man dabar jisai tiek ima pigmento daug. Kol kas palieku antakius taip ir dažausiu su tušu. Tušą ėmiau iš Milk ir kaip matau, antakius biškį sugadinau, bet nieko. Dabar reikia biškį nuvalyčią. Gerai, dabar imu greitai, lūpas, nu gal lūpas jo. Ne, va. Imu iš Essence šitą lūpdažį. Greit su juo pasidažau ir tada ant viršaus imu Fenty blizgį. Sumaišau ir dabar imu greitai Anastasia Beverly Hills antakių gelį. Ir užpildau, kiek turiu laiko. Pačiai pradžiai pradedu nuo pačios antakio, nes man yra svarbiausia pačia. Nu va, jau, kaip ir baigiau. Eina savo, iš tikrųjų, 5 minutės yra nežmoniškai trumpas laiko tarpas pasidažyti. Aš turbūt per tiek laiko tikrai net vieną antaką gal per tiek laiko nepadažau, iš tikrųjų. Bet bendrai imant, tai turbūt tokius produktus ir naudočiau. Imčiau labai lengvai sklaidomą pudrą, užfiksuočiau tiesiog veidą. Priklauso dar nuo jūsų veido odos tipo, bet manau, bet kokiu atveju fiksuočiau, nes kitaip viskas kiptų labai prie veido. Tada šiek tiek pabronzinčiau veidą ir jeigu turite paletę, kuri turi ir bronzerį, ir skaistalus, ir iluminatorių, naudočiau tokią paletę, bet aš tokių palečių nelabai turiu ir nelabai mėgstu, man labiau patinka pirkti atskirai produktus, tai aš naudočiau štai šitą Nyxo paletę, su ją pabronzinčiau ir su šita spalva pereičiau per veidą, kad suteikti šiek tiek švytėjimo, tada antakius padažyčiau 100% su kažkokiu geliu ir tada, kur reikia, užspalvinčiau. Čia pas mane antakiai yra labai keisti, nes aš visiškai neturiu priekio, kaip matot, pas mane dabar antakiai yra labai toli vienas nuo kito, bet jeigu, sakykime, turite gan vešlius ir gražius antakius, tai jums užteks tiesiog juos sušukuoti. Lūpom iš tikrųjų naudočiau galbūt tik tais blizgį, nes su juo lengviausia ir greičiausiai pasidažyti, bet jeigu man reikėtų spalvos, tai naudočiau šitą Essence lūpdažį, nes su juo žiauriai lengvai galima tiesiog greit pasidažyti, prasklaidyti ir tada ant viršaus dėčiau blizgį. Tai iš tikrųjų yra labai greitas procesas. Nenaudočiau tikrai nei maskuoklio, nenaudočiau tikrai nei skaistalų, jeigu neturėčiau laiko. Aš juos pasiimu tik tarp kitko, jeigu ir prireiktų, bet man neprireikė. Ir jo, jaučiu, kad mano makiažas atrodytų būtent taip, jeigu aš turėčiau 5 minutes. Šiaip aš turbūt kiekvienai dienai, jeigu nenoriu labai labai pasistengti ir labai daug prisidažyti, tai yra tiesiog kasdieniškas paprastas makiažas, tai manyčiau, kad aš užtrunku apie 20 minučių. Jeigu labai skubu ir neturiu laiko 15, o jeigu turiu labai daug laiko ir tokia nuotaika dažymuisi, tai turbūt kokius 30 minučių, bet manau, kad nedaugiau. Tai dabar mano klausimas jums, kiek jūs laiko praleidžiate pasidaryti kiekvienos dienos makiažą. Ar aš labai ilgai dažausi, ar čia yra gan nedaug palyginus. Įdomu sužinoti, kiek jums va, prireikia laiko ir ką jūs dažatės, kokius produktus naudojat. Galbūt jums užtenka grinai poros produktų ir jūs darotės labai labai paprastą makiažą, ar kaip tik darotės tokį pilnesnį. Ir jums labai patinka toks pilnas nuo A iki Z makiažas, kad ir kiekvienai dienai. Tai va, tai palikite komentarus apačioj. Ir aš manau, kad šitą video čia ir baigsiu, tai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad šitas video jums patiko, buvo gal kažkuo naudingas ir tikiuosi, susitiksime kitame. Čiau!